tai pirmiausia, partija peržengė 5% patekti į Seimą, kokios nuotaikos? Labai su nerimu žiūrėjau šitos rinkimus. Daug nežinomųjų, kaip sakau, nuo fašistų iki komunistų atsirado. Liberalai, na, lyg turėdami savo tradicinę nišą, vis tiek turėjome pagalvoti, apgalvoti, ar nesikeičia bendras elektorato pasiskirstimas. Tai laimėj jis nesikeičia. Kol kas aš sakyčiau taip, kituose rinkimuose suskaičiavus 35% rinkėjų balsų, tai yra mažasis apylinkės, mes paprastai turėdom 2,5–3%. Šį kartą mes jau perlipame 5%, o artėja didžiosios apylinkės miestuose, didmiesčiuose, rajonų centruose. Tai pozityviai žiūriu, nu, bet esu visiškas realistas ir nenoriu aš čia dabar trypti krakoveką, pergalę šokiu šokti. Žinau, kiek dar daug darbų laukia antrame ture, yra kolegų, kurie keliauja į antrą turą, yra darybiniai dalykai su kitom partijom, tai aš labai atsakingai žiūriu, mūsų kaip partijos laukia. Atsakingi iššūkiai mes negalime pro pirštus žiūrėti, kai yra už nugaros arba populizmas, arba antisemitizmas, kuris Europoje tikrai būtų nesuprantamas, jeigu ten koalicijos atsitiktų su tais antisemitais. Yra visiškai vata pro kremliniai, tai yra oligarchų valdomos partijos, tai aš kol kas be džiaugsmo žiūriu. Aišku, iš tikrųjų aš džiaugiuosi, sąžininkai pasakysiu, džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi, kol kas, bet palaukim pabaigos, sudėsim taškus ant i ir pasikalbėsim. Kalbant apie liberalus, galima koalicija, bent jau tikrai įvardina ir socialdemokratai, ir Skvernelio vardan Lietuvos, į ką jungtumėtės, į ką nesijungtumėte? Per anksti pasakyti, antras turas gali tikrai labai pakeisti vaizdą. Pasižiūrėkime, nu, mes matome šitos procentus daugiamandatėje, ar ne, tai pusės mandatų paskirstime. Kaip atsitiks vienmandatės, tiek mūsų žmonių keliaus į antrą turą, aš tikiu, kad į antrą turą mūsų keliaus 12 žmonių, laimės galbūt 8, atrodo daug, ar ne, bet praėjusiuose rinkimuose mūsiškiai 9 nukeliavo į antrą turą ir 7 laimėjo tą antrą turą, neįtikėtinas rezultatyvumas. Kai Laisvės partija, pavyzdžiui, iš 12 antrame turė buvusių žmonių, 9 pralaimėjo, tik 3 laimėjo, linkiu aš jiems sėkmės, bet sakau, mūsų tas rezultatyvumas tikrai buvo didelis. Tai aš tikrai nenoriu užbėginėti įvykiams už akių, sakau, jeigu žiūrim atsakingai, tai ir žiūrėkim atsakingai, o ne čia rėkautim. Bet ar turite kokią nors sąlygą, su kuo įtumėte į koaliciją, pažiūrėtum, ar sakykime, partijos, kurios nedidintų mokesčių, ar ne? Tai mes turime sąlygą. Kol kas sąlygą, su kuo neįtumėm, oligarchų valdomos, tai yra darbo partija, Uspaskichas ir Karbauskis, kuris visus iškeikė ir išpravardžiavo liberalais, ir neįtumėme su Vaitkaus, neįtumėme su antisemitiniais pareiškimais garsėjančią partiją. O kitos partijos yra laisvos galimybės. Aš manau, kad jos sugebės susitarti, aš matau, kad jos praeina. Gal per daug raudonų linijų užsibraižė, pavyzdžiui, kaip Karbauskis, ne, labai daug jų. Su liberalais neįsime, su Skverneliu eisime tik tada, jeigu jo nebus vyriausybėje. Na, jis pats save eliminuoja iš žaidimo. Aš nesuprantu, kodėl to žmogus daro, bet čia jau jo reikalas. Na, o dar vienas papildomas parametras. Mes iš esmės be pinigų einame šituose rinkimuose. Aš taip didžiuojuosi ir mūsų bendruomenė, ir mūsų rinkėjais, kurie, kaip aš sakyčiau, man niekada niekas neaukojo. Vienas Amerikos lietuvis man kažkada yra paukojęs, bet kadangi buvo nedeklaravęs pajamų, teko gražinti. Aš niekada nesu gavęs gyventojų aukų. Šį kartą neprašant pradėjau aukoti ir labai daug mums pradėjau aukoti spėjų mūsų rinkėjai, kurie suprato. Liberalams yra sunku, jie atsakingai elgėsi, neišsilakstė, neišsibėgiojo, nepaisant to, kad dar gali spalio 16, kaip žinote, viskas pasikeisti, galutinis teismo verdiktis. Tai mūsų rinkėjai, na, mes juos užauginome. Jie mūsų augina ir mes vieni kitiem turim spausti ranką. Ačiū.